Ir žiūrėsime, kaipgi baigsis jų kova. Kol kas būtent ukrainiečių nepavadinsi. Ukrainos atstovas Ibrahimas Aldatovas yra pasaulio čempionato sidabro medalio laimėtojas. Tai buvo 2007-aisiais, nuo 2006 jis iš planetos pirmenybių parsivežė aukso medalį. Taigi žmogus, kurio biografijoje yra tikrai daug solidžių titulų. Europos čempionate jis kol kas gali pasigirti 5-ąją vietą, užimta praėjusių metų žemyno pirmenybėse. Labai gražiai panėrė po ranką Cojevas ir matome Rusijos imtynininkas jau pirmavo rezultatų praėjus tik 20 sekundžių, pirmavo 1-0. Bandys realizuoti tą pranašumą, matot. Arbitrai kilimą paprastai labai griežtai vertina imtyniaujančių partijų imtynininkų veiksmus ir tik pamato, kad mažiausias sustojimas paprastai prašo tęsti dvikovą stovėsenai. Žvelgiant, pavyzdžiui, bokso varžybas, tai kuo didesnė svorio kategorija, kuo sunkesnis sportininkai, tuo tempas lėtesnis. Čia 84 kg, o tuos du kėlinukus po 2 minutės praktiškai iš šonų žiūrint atrodo visiškai nepavargė. Tempas netruputėlio, nebent jeigu reikia tą laiką, taip sakant, tempti, tada galbūt bando imtis tam tikrų žinant šitų imtynininkų pasirinkimą, aš manau, kad nelabai tas tempas nukristų ir po 20 minučių. Imtynių varžybose maksimalus imtynių laikas yra 6 minutės, žinot, jeigu būna papildomas trečias kėlinukas, o dažniausiai sprendžiasi per 4 minutės, taip kad tempas tikrai bus labai aukštas ir rezultatas 1-0, kad tikimybė išsilaikys yra nedidelis, netgi šitam kėlinukė. Lieka mažiau nei pusę minutės iki pirmo kėlinuko pabaigos. Rusijos imtynininkas aktyviai jau taip atvirai bando gintis, didina atstumą tarp savęs ir priešininko. Matot, jisai vengia tokios aktyvios kovos, tas gali būti irgi vertinta iš arbitro pusės kaip vengimas kovos ir gali būti vertimas pastaba, tai būtų labai blogas ženklas, kadangi tai taškai būtų priešininkų, bet pirmas kėlinukas baigėsi, jis sugebėjo pasiekti, ko norėjo, kol kas 1-0 jo persvara. Netikėtai ramiai pasibaigė pirmas kėlinukas, atvirai pasakysiu, kad laukiau tokios dar kompromisinės. Taip, ganėtinai. Dar 2 minutės ir bijau, kad pratęsimas pagal tradiciją finalo. Taip, bet pažiūrėkime, panerimas po ranka, puikus išnerimas, atsisuka į priešininką savo Rusijos atstovas, užfiksuoja padėtį parterį. Čia pat bandė atlikti rytinį, bet spėjo pasisukti. Matėt, vis dėlto Aldatovas, imtynininkas mėlyna triko ukrainietis, yra labai patyręs. Tai jis kontroliuoja, iškart pėdą užkabino, kontroliuoja savo priešininko visus veiksmus ir geriausiu atveju čia buvo 1 taškas, to ir užteko vienam kėlinukui. Tegul ir minimali, bet pergalė, kol kas pirmavimas. Taip, antras kėlinukas, po pirmo kėlinuko pirmauja Rusijos atstovas, Cojevas. Tarp kitko, Aldatovas savo pergalės yra pasiekęs svorio kategorijų iki 74 kg ir štai šis Europos čempionatas jam yra debiutas sunkesnėje svorio kategorijoje. Šiek tiek net ir matosi, kad galbūt Rusijoje atstovaujantis imtynininkas yra šiek tiek galingesnis fiziškai. Nors vikrumą, aišku, labai sunku vertinti. Neprisileidžia arti visai. Cojevas neprileidžia tituluoto savo priešininko iš Ukrainos. Ukrainiečio bandymas užeiti už nugaros, man atrodo, visiškai vykęs. Sugebės jį išnaudoti šitą. Taip, taškas yra duodamas tik tada, kada jo priešininkas pasiekė kilimą keliais. Matėte, ten iš tiesų koja dar buvo taškas neužfiksuotas, taip vadinamai. Ir dabar vis dėlto taškas ir nėra aktyvių veiksmų. Arbitras vėl kelia būdų imtynininkus į stovėseną. 48 sekundės. 10 kg tokio svorio kategorijoje. Kad juos numesti sportininkai gali, šitame žinome, o priaugti ir vis tiek vis dėlto raumenų masė, ne lašiniai, paprastai sakant. Ne, tai tas nesakyčiau, nemanau, kad tie 10 kg trukdo žmogui gyventi. Normalų gyvenimą tiesiog yra šioks rezervas pas kiekvieną iš mūsų, tikriausiai ir leknesnį, ir stambesnį, kurį mes galime be didelių
vargu ir didelių dvasinių išgyvenimų atsisakyti. Nu va, matom, kad šiek tiek vabank eina Cojevas, Rusijos imtyninkas. Bando jau dvi atakos tokios vabank buvo praeiti, kojas ganėtinai neparaštas, bet rezultatų nedavė. Nebėra ko prarasti. Vėl trečias bandymas. Jam reikia rizikuoti. Čia yra bandymas arba užgriebė koją, arba priverti priešininką atsitraukti. Šitas kėlinukas baigėsi. Ir vėl ganėtinai ramus kėlinukas. Lik ne finalas būtų. Taip, netikėtai ramus ir būtų čia bent vienas azerbaidžanietis, tai... Ir netikėtai ramus ir galiai. Beje, ne visos delegacijos dar atvyko, buvo akreditacijų centre, tai tikslaus dalyvių skaičius, kiek sportininkų suskaičiavus ir moteris, ir graikų romėnų čempionato dalyvius, mes čia Vilniuje pamatysim tokios statistikos dar nėra. Manau, kad tiksli statistika bus tik tai jau paskutinė varžybų diena. Akreditacija vyksta, imtynininkai atvyksta vos ne kiekvieną dieną, dabar yra moterų imtynių atstovės, važiuoja į varžybas ir šiandien sverimas vyks tiems laisvų imtynių atstovai, kurie rytoj pradės kovas. 3 svorio kategorijų varžybos rytoj bus. Ar dabar kągi? Lemiamas paskutinis kėlinukas. Lemiamas paskutinis ir vėl neįtikėtinai rami publika. Kaip ne per imtynės, kaip ne per finalą. Vėl ganėtinai kažkoks matytas scenarius, lengvai pelnomas 1 taškas kėlinio pradžioje ir tik žiūrėsime, ar to užteks Cojevui, kad jis taptų pirmą kartą savo biografiją Europos čempioną. Aldatov irgi dabar nebėra kur trauktis, reikia... Dabar taip, dabar jau turės Aldatovas labai aktyvinti imtynės. Daug aktyviau atakuoti. Nu, beveik pavyko buvo užkabinti pėdą, bet kontratakuoja. Bet daugiau imitacinio pobūdžio tokia ataka, kad užtempt laiką. Jis jau stengiasi net netoli nerti, šiek tiek imituodamas. Lieka dar minutė, beveik minutė. Dar daug. Kada jie per kelias sekundės sugeba paruošti, suresti ataką. Tribūnos po truputėlį gyviau pradeda tribūnas ir be abejo treneriai pradeda gyviau reaguoti į įvykius ant kilimo. Nu, paprastiems žmonėms, kurie mažiau įsigilinę į imtynių specifiką, galite įsivaizduoti. Po kiekvienos atakos, kai jeigu imtynininkas neria į apačią, jį priešininkas užgrūna savo svoriu ir paprašiai spaudžia. Spaudžia ir taip sakoma, kvėpavimas išmušamas ir šiaip dideli krūvai. Tai reikia įsivaizduoti vis dėlto, koks pasiruošimas turi būti šitų vyrų, kad jie galėtų tokiam lygyje imtyniauti ir matot puikiausiai ir kaip jie gynasi, kaip jie atakuoja ir taip toliau. Ir vėl sakau, tai specifika laisvų imtynių, labai daug yra, stovėsenos yra daug žemesnės. Na va. Viskas. Pasaulio čempionas, Europos čempionu ir vėl netampa. Lik užkikti Europos čempionatai Ibragimui Aldatovui. Pasaulio pirmenybės jis yra užėmęs ir 1. ir 2 vietas, na, o čia tokio rango varžybų debiutantas. Laimi žemyno pirmenybių finalą.